Sveiki draugai, šiandien apsilankėte pas mūsų Avas motors dirbtuvėse. Ilgai ir kruopščiai dirbę prie naujo M4, pagaliau jau turime ką parodyti. Tad ilgai nelaukę, eikime vidun ir pažiūrėsime, ką nuveikėme. Pagaliau grįžo jisai iš mūsų ilgai darytų lankų. Pas Lionę sportą šitas automobilis prastovėjo kokį mėnesiuką. Ir reiškia, po paskutinių mūsų darbelių mes turime jau pilnai paruoštą, nugruntuotą kėbulą, turime sudėtus Lionės sport lankus, turime jau nupjaustytas visas dalis, kurios mums yra nieks nereikalinga, galiniai sparnai, visokie smulkus laikikliai, kuriuos parodysime vėliau. Šiandien mintis buvo ta, kad mes paruošime, surinksime nuo nulio ir išvažiuosime į parodą, kuri vyks gruodžio 3 akademijoje kartu su mūsų drifto sezono apdovanojimais. Pabandysim parodyti, ką mes padarėme ir ką darysime toliau. Turime šiandien paruošę šios mašinos variklį, S55 variklis iš M3, M4 senesnio modelio. Patikimas geras daiktas, kurį jau naudojo 4 sezonai. Faktas, su juo buvo problemų įvairių, bet tai sportas, tai kasdiena ir manau, kad pas visus sportininkus tai būna, bet iš esmės mes šį kartą labai daug nieko neperdarėm šitam varikliui ir, kaip minėjau, naudosime originalų S55, tik tai bus single turbo. Turime Twisted Smow Performance išmetimo kolektorių, turbo sistemo Holset HTX40 turbiną ir su visu šitu kitu mes bandysime pasiekti bent 800 arklių į ratus. Mano toks susibrieštas tikslas, kurį tikiuosi pasieksime lengvai. Bet vienintelis paprastas dalykas, kas šitame variklyje liks, tai reiškia originalus variklio kompas, kuris valdys viską apart turbinos lėgio. Turbinos lėgį mes bandysime kontroliuoti su papildomu kitu kompiuteriuku, Max firmos kompiuteriuku, kuris galbūt padės išvengti daugelio sudėtingų programavimo metodų, ko mes negalėjome padaryti lengvojų būdu KM6 modelyje, kurį turėjau kaip testinę mašiną. Tai šiai dienai gaminsime du automobilius vienodų setupų, tai G serijos ir dar vieną seną E92 modelį. Ir abudu šitie modeliai turės originalų variklio kompą, turės originalią gamyklinę Bmw DCT dėžę. Ir vienintelį pagrindą dalyką, kurį modifikuosime, tai reiškia, iš dviejų turbinų perdarysime vieną turbiną. Tai pagaliau su Individual Racing Parts mes padarėme vieną gerą prototipą, tai reiškia, naująjį G serijos drift lokitą, kurį iš esmės pritaikėme nuo E92 serijos modelio ir turime iš esmės tą pačią E serijos stupicą, kurią mes be jokių perdarimų pritaikėme prie G serijos važiuoklės. Tai iš esmės labai daug nieks nepasikeitė nuo senosios važiuoklės, bet teko tik tai perdaryti kelias papildomas traukes, kurios galėtų kontroliuoti ir iš pirmo vaizdo be jokių testavimų panašu, kad viskas turėtų veikti, nes viskas labai puikiai ir gerai kontroliuojasi. Naudosime originalų priekinį buferį, kuris iš savo formų yra labai puikus ir gražus ir ateinantiem metam galbūt tik tai pabandysime pasidaryti naujas formas, kad būtų lengvesni ir galbūt labiau pritaikyti sportui, dūžiam, įvairiem ir avarijom. Bet faktas tas, kad šį sezoną labiau norėjau susikoncentruoti į patį kėbulą, į kėbulo lengvinimą. Kėbulo lengvinimas, kaip vyko visi pjaustimo ir ardymo kėbulo darbai, mes atsikratėme labai daug nereikalingo svorio. Mes turime krūvą nereikalingų laikikliukų, metalo gabaliukų, kurie kilogramas, gramas prie gramo susideda į nemažus svorius ir iš esmės mes panaikinome labai daug nereikalingo metalo. Sportai įvairūs laikikliukai yra nereikalingi. Lempų laikikliukai, kažkokio galinių ten, sėdinių laikikliai. Visa tai yra perdaroma ir
Ir gaminama ar tai iš aliuminio, ar tai iš metalo, ar dar iš kažkokių kitokių lengvesnių materialų. Tai vienintelį dalyką, kurios mes nupjovę ir panaudojame, tai reiškia galinius automobilio sparnus. Vienintelės dalys, kurios nusipjovė tvarkingai, yra, mes jų čia nematome, bet faktas tas dalis pavyko išsaugoti, išpjauti tvarkingai ir jas dar pavyko parduoti. Tai kad labai džiaugiuosi šiuo momentu, kad kažkam kažkokiam žmogeliui mes padėjome su projektu, kurį, o iš esmės šitos visos krūvos mes nesvėrėme, bet mes jau įsivaizduojame, kad čia yra minimum minus 100 plus kilogramų. Turime, kaip ir minėjau, Lionė sportą lankus. Atrodo nieko stebuklingo, kaip ir visi kiti žiediniai ar ten driftiniai automobiliai, tik tai mes šį kartą pakeitėme šiek tiek lankų konfigūraciją, reiškia, iš standartinių drifto kopėtėlių, kurios mano akimis pastebimai jaučiuosi, kad man jos nereikalingos, reiškia, mes jas pakeitėme į paprasto X formos šoninį tipą, vadinkim, lankų ir aš jaučiuosi visiškai lygiai taip pat komfortiškai, kaip ir bet kokioj kitoje sėdėdamas mašiną, ar tai su kopėtėlėmis, ar tai su X formos šoniniais lankais, bet vienintelis dalykas mes sutaupėme kilogramų. Pakeitę šitą konfigūraciją, mes šiek tiek sutaupėme kilogramų, lygiai taip pat kaip ir sėdinio diržamą į vamzdžio nenaudodami pilnai gale, reiškia, naudojame tik tai vienoje pusėje. Kaip ir sakau, pagrindinis tikslas šito projekto buvo sutaupyti kuo daugiau svorio, tai mes neturime to, ko mums nereikia. Gale turime šis lankų konfigūraciją, turime patį minimaliausią V formos lankų tipą ir tai lemia, kad lankai sveria apie 55-60 kg. Bendroj sumoj kėbulas gerokai lengviau sveria net ir su lankais, minus visus sparnus, visus rėmus ir visą kitą, negu būtų originalus daiktas. Kaip ir matome, automobilis šiuo metu nebeturi jau pilno viso galo lanžeronų, visos galinės juostelės, visų galinių sparnų. Mes jau dabar turime pasigaminę visas formas, iš kurių po biškį žmogus lipdo kevlaro detales ir aš tikiuosi mėnesio bėgė, mes jas turėsime, lygiai taip pat kaip ir pasigaminome jau ir durų formas. Ačiū faktas Latviams, OCT kompozit, kurie lygiai taip pat mums pagamino ir panelę karboninę. Tad jie minėjo mėnesio bėgę, mes jau turėsime duris, tai manau, kad pagrindinės kėbulo formos mes pamatysime kitais metais, manau, sausio mėnesį mes jau surinkinėsime ir būsime nudažę šitą kėbulą. Tada dabar esame viską nugruntavę, paruošę dažymui ir faktas, ko dar šis automobilis neturi, tai galinės ugnesinės su visais radiatoriais. Tai po viso šitos parodos mes išardysime vėl atgal visą kėbulą, pasigaminsime ugnesinę, pasigaminsime galinį aušinimą ir liks tik tai dažyti ir surinkinėti. Turbūt daugiau ir pilniau parodysime kitoje laidoje. Tad šiandien tikslas buvo parodyti šiame filmuke, kaip mes surinksime mašiną nuo nulio ir nuvešime į parodą. Ilgai nelaukia, manau, pradedam surinkinėti šitą mašiną kaip didelį Lego ir kaip viskas atrodys, pamatysime nuo žiūrų.
neilgai ir tetrukoma surinkti viską, tai parodom pradžiai, kaip atrodo viskas iš dugno. Tai kaip matome, turime TRP individual racing parts galinę važiuoklę, kuri yra F82 modelio ir jinai puikiai čia tinka. Tai labai džiaugiuosi, kad nieko nereikia perdarinėti. Tą, ką reikėjo daryti E92 modelyje, naudojant būtent tą pačią F-serijos kalinę važiuoklę. Tai turime karboninį kardaną, greičio dėžės laikiklį naudojame originalų BMW, todėl kad jo konstrukcija labai yra didelė, platus dugnas yra negaminame jokio kito neoriginalaus laikiklio, nes pagalvojom, kad originalus daiktas bus tvirtesnis. Tai variklio laikikliai patys yra gaminti irgi Martino Twisted Smoke Performance, kurie laiko šį visą agregatą. Priekinis rėmas yra originalus, G serijos, G82 M4, važiuoklė, kaip ir jau pasakojame, E92 pritaikyta G serijai. Ir vaizdas toks, atrodo paprasta, elementaru, bet viskas atrodo gražiai. Kraunama priekabas ir važiuojam į parodą. Ne, planas panašu pavyko, atvykome šiandien į areną ir turime mašiną, turime gerą nuotaiką ir tikiuosi, kad rytoj įvyks geras renginys ir puikus apdovanojimai. Kiti dalyviai irgi renkasi ir panašu arena pilnėja, tai ką susitiksim visi rytoj ir gero vakaro. Taigi ką, šiandien turime šeštadienį ir visi susitikome akademijoje, drifto parodoje. Tai, kaip matome, šis miestelis drifto gerokai padidėjo, turime ganėtinai nemažai dalyvių. Drifto apdovanojimai prasidės 6 valandą vakare ir panašu, kol turime laiko, galime dar nueiti apsižvalgyti, kągi turime geresnio mūsų šioje parodoje. Tad keliaukime. Turim pirmuką, šiandien turbūt daugiausiai turim pirmuko E serijos. Yra Petronio pirmukas, yra Senkutės pirmukas, yra Vaškelio pirmukas ir yra dar kita krūva pirmukų. Tai, kaip matote, šiandien šioje parodoje dominuoja panašu tik tai BMW modeliai ir ką, lygiai taip pat ir mes pasirinkę esame sportų BMW. Vardu, kad atsimimu užsienį, Andrius Vasiliauskas. Vienas klausimas Andriui. Kada tą mepinat? Jinai jau su mepinat. Tai kada testai? 3 mėnesių. Pakviesim. Ok, ačiū tau. Andrius Vasiliauskas, tie tikri sunkia svoriai. Jie yra žinomi ne tik Lietuvoje, jie yra žinomi visam Pabaltijai ir Europoje ir Berlyne rautų. Ne čia vieta Lietuvos rinkto čempionato pro lygoje. Simas Pietkauskas. Lietuvos rinkto čempionatas pro lyga. Antra vieta. Irgi labai džiugu matyti šitą žmogų sportuojantį Lietuvoje, nes kad jisai stiprus, mes tikrai žinom. Gediminas Levickas. Yeah.
žmogus, sensacija, yra labai stipriai užvengtas. Netikėtai. Taigi, Lietuvos lifto čempionatas. Provyga. Ir terminas šiek tiek kitoks. Dabar jau tikrai galima sakyti. Daug kartėmis Lietuvos lifto karalius Andrius Vasiliauskas. Lietuvos lifto čempionatas yra baigtas. Visi jo nusipelniusieji yra apdovanoti. Ir mes pradedam ruoštis 23-ųjų lifto čempionatui. Net nebijoju, kad jisai nebus silpnesnis iš tai, ką matėte šiemet. Tad turiu ačiū ir ši paroda baigta. Iki kitų metų. Nu ką, panašu, diena baigta. Paroda kaip ir jau baigėsi. Šiandien įvyko ir apdovanojimai drifto 2022 metų ir lygiai taip pat drifto paroda. Tai likome paminėti, turime du trofėjus, apdovanojimą už Lietuvos garsinimą pasaulyje ir turime drifto karaliaus titulą. Tai manau, kad renginys pavykęs ir ką, pažiūrėjome namo, rinksime toliau šį žvėrį. Iki.